Obelėlė krauna žiedą, rodosi šakelės gėda. Jų girinė obelis, tai Lakštingalų pilis. Lakštingalų pilis, Leonido Bario muzika, Ramutės Kučaitės žodžiai. Diriguoja Birutė Janonienė. Harmonizuota lietuvių liaudies muzika. Romaldo Sadzevičiaus aranžuotė, Marijos Baronaitės choreografija, Birutės Brazdžiūtės aikštės kompozicija. Diriguoja Roma Paulauskienė. Į Kermošių Vidmanto Virvicko muzika, Vidmanto Mačiulskio choreografija, Kazimiero Kondratavičiaus aikštės kompozicija. Diriguoja Roma Paulauskienė. Thank you.
Abariaus muzika, Jono Liniausko žodžiai, Leonido Abario aranžuoti. Diriguoja Remigijus Adomaitis. Thank you.
Kiekvienas kūrininkas privalo sąmoningai žinoti, kad žmogaus balsas nėra paprastas instrumentas, nes be garso gali ir žodžius tarti. Užtat kiekvienas žodis, kiekviena raidė, kokia ji bebūtų, privalo būti kuo aiškiausiai ištariama. Juozas Žilevičius, 10 taisyklių chorui. Už jūrių marių Kazimiero Viktorio Banaičio harmonizuota lietuvių liaudies daina. Diriguoja Ramūnas Baršauskas. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio harmonizuota lietuvių liaudies daina. Diriguoja Ramutė Štreimikytė. Thank you.
gyvatėlė. Prano Stebulio muzika. Romaldo Sadzevičiaus aranžuotė. Juozo Lingio choreografija. Aušrinės Valantienės aikštės kompozicija. Diriguoja Asta Jonkutė Bogdanienė. Aidų, aidais, skambiai, plačiai, tvirtai, galingai, per kalnų kalnus, miškais, laukais, lengvai, rimtai ir sutartingai. Dainų dainelės, Dariaus Polikaičio muzika, Maironio žodžiai. Solistai Marius Polikaitis ir Rasa Sera. Diriguoja Dariaus Polikaitis.
sutartinga. Vaikščiojo Kęstučio Daugirdo išplėtota lietuvių liaudies daina. Edgaro Šnipaičio aikštės kompozicija. Diriguoja Kęstutis Daugirdas. Thank you.
Muzika.
Tamaros Kalibataitės choreografija. Margaritos Tomkevičiūtės aikštės kompozicija. Diriguoja Roma Paulauskienė.
Lietuvos dainą ir parodyti pasauliui, kad mūsų tauta yra stipri, vieninga ir kultūringa. Dainų šventė yra mūsų tautos didybės simbolis. Jonas Vileišis, Kauno miesto burmistras. Vardan tos Lietuvos. Raimundo Martinkėno muzika ir žodžiai. Diriguoja Kastytis Barysas. Thank you.
atlikti Godos Pulekytės aikštės kompoziciją. Solistas Linas Adomaitis. Thank you.
Salomėjos Nėries, Juozo Erlicko žodžiai. Danguolės Beinarytės, Jėvaro Jasinskio, Artūro Anusausko aranžuotė. Diriguoja Jovita Kulakauskienė. Kugiukas, Algio Bražinsko muzika, Romano Sadzevičiaus aranžuotė. Juozo Lingio choreografija, Margaritos Tomkevičiūtės aikštės kompozicija. Diriguoja Gintaras Vilčiauskas.
skambėjo su tokia gale ir jausmu, kad kiekvienas dalyvis ir klausytojas pajuto tą ypatingą vienybės ir bendrystės dvasę, kuri įkvėpė mus visus dar stipriau mylėti savo tėvynę. Stasys šeimos. Drąsiai, aukštai iškils balsai, išauš kita gadynė. Užgims darbai, prašvis laikai, pakils jauna tėvynė. Skambėjo prieš 100 metų ir skamba šiandien. Jaunimo giesmė, Juozo Naujalio muzika, Maironio žodžiai. Diriguoja Robertas Šervenikas. Vanagaičio žodžiai. Diriguoja Vytautas Miškinis. Thank you.
naujalio muzika Maironio žodžiai. Diriguoja Leokadija Januškienė. Thank you.
dėl tos dainos. Laimio Vilkončiaus muzika, Justino Marcinkevičiaus žodžiai. Godos Puleikytės aikštės kompozicija. Diriguoja Danguolė Beinarytė.
Labai labai ačiū visiems, visiems, visiems. Ir norisi pasakyti, ačiū, kad padėjote atverti šimtmečio dainų šventės vartus. Būkime kartu ir švęskime šimtmečio Lietuvos dainų šventę visą savaitę. O Liepos 6 dieną vainikuokime ją iškilmingai susitikdami Vilniuje. Ir po šio tuoj skambėsiančio kūrinio būtinai likime kartu ir dainuokim. Suktinis. Jono Švedo harmonizuota lietuvių liaudies muzika. Romualdo Sadzevičiaus aranžuotė. Juozo Lingio choreografija. Vilmos Tiškevičienės aikštės kompozicija. Gediminas Micka.